Eglės sanatorija. Kodėl pasirinkote darbą būtent Eglės sanatorijoje? Sanatorijoje dirba mano draugė. Būtent po jos rekomendacijų ir teigiamų atsiliepimų nusprendžiau dirbti čia. O kodėl būtent šį darbą pasirinkote? Kuo jis įdomus, kokie iššūkiai iškyla jūsų darbe? Man patinka bendrauti, o šiame darbe taip ir yra. Susitinku su įvairiausiais žmonėmis, sprendžiu įvairiausias situacijas ir taip pat patinka darbas dideliame kolektyve. Kas jūs motyvuoja šiame darbe? Šiame darbe mane motyvuoja kolegos bei vadovai. Jaučiu, kad mano darbas yra vertinamas. Ką pasakytumėt būsimiems kolegoms? Kokie būtų padrasinimai, palinkėjimai? Svarbiausia yra nepasimesti situacijose, mokėti jas įspręsti, nes visada mes padėsime, prisijungti ir tu. Eglės sanatorija.